Sveikas, aš esu Jonas Lainys, sėkmingai vedęs savo žmoną Simoną Lainę, kuri irgi džiaugiasi vedybiniu gyvenimu. O šiaip esu radio stoties BFM didžėjus, klubinis didžėjus, produceris ir dabar turiu naują pomėgį įgarsinti šią knygą. Reikia kai ką įsiaiškinti. Susitinkam pas jūs ketvirtą. Ačiū. Pirmas kartas, kai man buvo įsakyta. Negal nulėtų? Visada realiai klausau mašinoje. Kai turiu galimybę, bet kur klausyčiau, tai klausyčiau baseine, beplaukydamas. Sėdėjau slogiame karštyje automobilyje, atidarytais langais prie Dezio namų ir tikrinau žinutes. Girpino žinutę. Labas, Nikai. Labas, Nikai, ne taip sakai. Labas, Nikai. Ne, irgi ne taip. Labas, Nikai. Reikia šiandien susitikti. Ką manai apie šitą knygą, kurią garsinti? Labai stora. Knyga man iš tikrųjų labai patinka. Patinka, kaip parašyta ir kaip sudėtingai ten parašyta ir kaip viskas dinamiškai keičiasi. Ir nežinau, ką galiu pasakyti daugiau. Tiesiog superiška knyga. Tikiuosi, kad mano balsas atitiks tą personažą ir viskas baigsis laimingai. Aš nemoku lyginti, aš nemoku plauti indų, aš nemoku gaminti. Taigi, mėloji, aš gaudysiu blogiukus ir tai darysiu, ką moku. Ar manai, kad esi kažkuo panašus į personažą? Jo, esu vyras, panašus tuom. Šiaip jisai yra labai geras, man atrodo. Šiek tiek galbūt, taip iš šalies, ne šiek tiek, labai jaučiasi, kad žmona jo laiko jį tam, taip, po du. Pas mūsų šeimoje galbiškai šiek tiek irgi panašiai yra, aš tą leidžiu, bet nėra taip, kaip toje knygoje. Gal tas personažas yra geras, aš irgi esu geras, bet aš kai jį skaitau, labai norėčiau jį kai kur pataisyti. Ir padaryt, kad jisai elgtųsi ryštingiau. Kas tau sunkiausia įrašinėjant audio knygą? Kas sunkiausia? Sunkiausia rytais ateit ir pradėti garsint. Aš visada važiuojant mašiną dainuoju Lietuvos himną. Galim? Mhm. Jo. Vasaros oro šventė. Vasaros oro šventė. Virš Misisipės kilpas... Vasaros oro šventė. Virš Misisipės kilpas raiza... Lietuva. Pasikiškė kopūstę liaudamas. Lėkiau. Vasaros oro šventė. Būna tokių vietų. Aš nesu taip gerai skaitantis, kaip mano žmona Simona, nes jį girdėjau, skaito taip, net nesustringa nei vienam sakiny. Eime Eliodan po 10 dienų. Kertame mano mašiną valstijos ribą ir įvažiuojame į Ilinojų, į itin laikų kažkokio suklypusio paupio miestelio rajoną. O tu įsidėjau sinuką, eini gatve, geri kavą, važiuoji mašina, važiuoji autobusu. Ir visada į galvą tau kalamos genelės mintis, kurios buvo parašytas kažkieno. Ar prieš eidama turėčiau palikti sielą? Pirmoji frazė atvykus. Tai buvo kompromisas. Eime reikalavo, kad mano mažajame, gimtajame miestelėje Misūryje namą nuomotumės, o ne pirktume, nes tvirtai tikėjo, kad ilgam čia neužstriksime. Tačiau namą galėjai išsinuomoti tik šiame netikusiame rajone, miniatiūrinėme vaiduoklių mieste su bankui priklausančiais, po recesijos areštuotais, nupigintais namais, kur kaiminystė žlugdavo nė neužsimezgusi. Tai buvo kompromisas, bet Eime taip nemanė. Anaip tol, jai atrodė, kad tai sekinantis mano įgeidis, biurus, samanaudiškas ant žaizdos pilamos druskos žiupsnis. Neva kaip koks laukinis nusitempiau ją į miestą, kurio jį vengė lyg ugnies, ir priverčiau gyventi name, iš kokių jį šaipydavosi. Turbūt anokščia kompromisas, jei taip atrodo tik vienam. Bet tokie būdavo mūsiški kompromisai. Amžiais vienas, kuris iš mūdvėjų pykdavo – dažniausiai Eime. Nekaltink manęs dėl šios nuoskaudos, Eime. Misūrio nuoskaudos. Kaltink ekonomiką, kaltink nedalę, kaltink mano tėvus, kaltink savo tėvus, kaltink internetą, kaltink žmonės besinaudojančius internetu. Buvau rašytojas ir rašiau apie televiziją, filmus ir apie knygas. Anuomet, kai žmonės skaitydavo popieriuje, anuomet, kai žmonėms rūpėjo, ką aš manau,
Į Niujorką atvykau pačioje 10-mečio pabaigoje per paskutinį šlovingųjų dienų kveptelėjimą, nors tada to niekas dar nesuvokė. Niujorke knibždėte knibždėjo rašytojų, tikrų rašytojų, nes čia ėjo žurnalų, tikrų žurnalų. Jų buvo daugybė. Šitai buvo nuomet, kai internetas tebebuvo egzotiškas gyvūnėlis, laikomas leidybos pasaulio kampelyje. Pametėk jam kokį kasnelį, pažiūrėk, kaip jisai straksi, laikomas pasaitėlio. Oi, koks mielas, tikrai nepapjaus mūsų naktį. Pagalvokit, tai buvo metas, kai šviežutėliai koledžų absolventai galėjo atvykti į Niujorką ir gyventi iš rašymo. Nei neįtarėme, kad imamės profesijos, kurios per 10 metų nebeliks. 11 metų turėjau darbą ir staiga nebe. Leidėjai visoje šalyje ėmė bankrutuoti. Žurnalai pradėjo kristi nuo netikėtos žlugusios ekonomikos atneštos bacilos. Rašytojai, tokie kaip aš, ambicingi romanistai, gromuliuojantis mąstytojai, žmonės, kurių smegenis buvo perlėtos tinklaraščiams, saitams, veidaknygiams, daugiausia nusenę, užsispyrę pagirūnai, priejo liepto galą. Mūsų, kaip tų moteriškų skrybelaičių kūrėjai ar botagų gamintojų, gesmelė buvo sugėdota. Praėjus 3 savaitėms po to, kai mane paleido į laisvę, ir Eimė neteko darbo. Va kaip. Jaučiu, kaip Eimė žvelgė man per petį ir šaiposi, kad tiek prirašiau apie savo darbą, savo nesėkmę, o jos patirtį sukišau į vieną sakinį. Kaip visada, pasakytų ji. Taigi Nikas, pasakytų ji. Toks buvo jos priežodis. Taigi Nikas. Ir visa, kas būdavo paskui, visa, ką aš padarydavau, buvo blogai. Mūdu, 2 suaugę bedarbiai, vienomis kojinėmis ir pižamomis, savaičių savaitės, trynėmis po savo rausvo, smiltakmenio namą Bruklinę. Negalvojome apie ateitį, net plėštus pašto vokus sėjome ant stalų ir sofų. 10 ryto valgėme ledus ir eidavome ilgo dienos pogulio. Vieną dieną suskambo mano telefoną.